Labas vakaras visiems, sveiki įsijungę Alliantium live transliaciją. Su jumis aš, Alliantium ambasadorius Astijus. Malonu jūs matyti, sveiki, sveiki, parašykit prašau, ar matot, ar girdit. Šiandieną turėsime visiškai unikalų vakarą, net neatsimenu, ar toksai buvo. Viešai uždarose transliacijose tikrai buvom darę tokių dalykų, bet viešai nepamenu, kad būtume gal kažkada prieš 2 metus kalbinę mūsų mokytoją, guru ir uždavinėjom klausimus, įvairius klausimus, ne šiaip savo apie mokymus, bet ir asmeninius. Tai šis vakaras bus toksai, galėsite užduoti jums rūpimą klausimą, galėsite paklausti savo mokytojo viskas, kas jums svarbu, kas jums rūpi, kas jums įdomu, galbūt kažkas iš jo asmeninio gyvenimo, kaip jis siekia savo tikslų, kas jam padeda ir įvairūs tokie dalykai. Aš taip pat esu paruošęs keletą įdomių klausimų, tai laukia tikrai šaunus vakaras. Na, o kol mes jungiamės po truputį, prašau, uždedam laiką, pasidalinam su draugais. Šis vakaras bus dar ypatingas ir tuom, kad mes apdovanosime geriausią klausimą. Tai bus ne šiaip surprizas, ne 5 eurai, ne 10 vertės, tikrai rimta dovana. Ir vienas iš jūsų gaus ją. Ką reikės padaryti, reikia tiesiog užduoti klausimą. Ir vieną tokių klausimų mes išrinksim ir žmogus gaus prizą. Tai jeigu ką tik mus prisijungėte, tai prieš jūs yra Alliantium bendruomenės live transliacija. Alliantium yra didžiausia tokio tipo bendruomenė, mokymų sistema, kuri išgrynina žmogaus asmeninės savybės, padeda jam tobulėti ir duoda visus reikiamus instrumentus žmogaus asmeniniam augimui. Tai mes esam tokie, mes siekiam daugiau, turim tikslų, norim išsiaiškinti, suprasti, ko mes čia atėjom į šį pasaulį, ką mes norime pasiekti. Na, o kad tai padaryti, reikia pažinti save, atrasti savo talentus, savo savybės, gerasias, blogasias į šoną, gerasias išryškinti, tai visa tai padeda padaryti Alliantium su savo mokymais, metodikom, susitikimais, specialistais, lektoriais ir visais kitais dalykais, ką mes čia pas mus turime. Taip, tai pažiūrėkime komentarus, matau, jau sveikinatės, puiku. Labas Viktorai, labas Gvidai, Raimonda, Ona, Šūnų. Smagu, kad esat. Būtinai pasidalinkit, mūsų dar visai nedaug, laukia tikrai, tikrai geras laikas, nes klausimai kokie, o lele, mes išsiuntėm laiškus, išsiuntėm formą, užsiregistruoti šią transliaciją tiem žmonėm, kas norėjo, ir ten galima buvo užrašyti klausimą, tai jūs jau prirašėt čia įdomių dalykų, laukia tikrai karštas vakaras. Gerai, tai komentaruose rašom klausimus ir transliacijos metu, visi tie, kas matot mus per Facebooką, žiūrit per YouTube'ą šiuo metu, tai tiesiogiai transliuojam, tai būtinai komentarus rašykit klausimą, užduokit ir galbūt jūsų klausimas bus laimingas. Apie prizą papasakosiu vėliau, kantrybės. Na, dabar kviečiam prisijungti ir Jevgenijų. Jevgenijų ir Gedimus. Taip, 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 aš čia. Opa, pasiruošęs. Labas, draugai. Labas vakaras. Tuoj sekundė. Aš... Mane matot, girdit visada gerai, ne, turbūt? Viskas gerai. Nuostabiai. Gerai. Taip, okei. Pas mus šiandien įdomus laivas, ne, kad be tiemos. Kiek aš žinau, dabar tik tai lauksiu klausimų. Taip, tai temos nėra, esam nusiteikę praleisti laiką su tavim, tavęs paklausinėti įvairių dalykų. Tai aš irgi esu paruošęs keletą klausimų, tokių gal sudėtingesnių, kad ir tau būtų įdomu dalyvauti čia.
Ir pabendrausim, pažiūrėsim. Labai gerai. Tai va, tai žmonės, kol super, rašo, kol super. galvoja, galime gal ir pradėti tada. Truputėlį vaizdas strigo, gal dabar bus gerai jau. A, gerai, okei. Taip. Turėtų būti gerai. Gerai, bandom. Bandom pradėti tada nuo tokio klausimo, kad žmonė būtų paprasčiau užduoti gerą klausimą. Tai kas yra tas geras klausimas? Kas tau yra geras klausimas? Nu, man tikriausia, vėlgi, žiūrėkit, nebūtinai taip jums yra, bet nu, klausimas adresuotas man. Tai aišku, man kaip nekeista dabar ateina, kad man klausimas turi būti įdomus. Man patinka, žiūrėkit, aš vyras. Aš mėgstu iššūkius. Ne kažkokius jok su parašiutu. Ne. Tiesiog aš mėgstu iššūkius. Aš mėgstu kažką nuveikti, kažką suprasti, kažką įsigilinti, tą pranašesnių, protingesnių. Ne, suprantat, ne? Atitinkamai, nu, dabar žiūrėkit, tik tai neturi gąsdinti jūsų užduot klausimą, ne? Jūs nežinot, kas gali mane sudominti ir ką aš galiu per tokį klausimą. Čia nėra sudėtingas, čia nėra lengvas, čia nėra gilus. Įdomus klausimas, kuris man atvers kažką. Tai vat man tokie klausimai, vau. Vau. Ir aišku, tas klausimas turi būti pozityvus ir, žinot, toksai, kur, nu, žinot, klausimas gali būti, kodėl man nepavyksta. Ir gali būti klausimas, kaip man padaryti tai, kad aš, nu, kažką noriu. Tai aišku, kad pirmas klausimas yra, nu, kas iš to? O vat jeigu kaip man padaryti, kaip man pasiekti, ne, kaip aš galėčiau išteisyti, sutvarkyti, ne, su koregu, o, tai vat man va taip. Ir kodėl? Nes aš irgi mokėjau pasiteisinti, aš irgi mokėjau apkalbinėti, ir tai destruktyvu. Ir dabar aš supratau, kad tik taip, ir tai aš esu labai griežtas. Tu šiom kalbom, ten kažkokiam beprasmėm, Astijus žino, kai mane erzina, ne, kai nors, nu ką padarysi, nu, tiesiog erzina, nes tame nėra jokių sprendimų, su to nieko nepadarysi. Tai va. Dabar rekomenduoju taip gyventi. Gerai, va, iš to, ką tu pasakėjai truputėlį, tai kiekvienas, kas ėjo jau tavo mokymus, savijugdos kursą, žino, kad tenai, berods ketvirtoj pamokoj, yra kalbama apie tai, kaip užduota klausimą. Tu sakai, mane uždavinėkit jokių klausimų, nes jūs dar nemokat jų užduoti teisingai. Ne? Ir paskui va taip po truputį, tai žmonės po to kursų tikrai moka jau uždavinėti klausimus ir patys savo užduoda. Ir, žiūrėkit, aš pasakysiu, kas yra mokymai. Va čia, nu, mes laisva forma pas mus. Ne, ir aš kalbėsiu tai, kas aš manau yra prasminga žmonėms išgirsti. Mokymai kas yra? Nu, mokymai, kiek jie gali būti tokie. Tai yra vis tiek tokia nu, dalinai aplinka. Dalinai. Nu, mūsų mokymai, tai mes ten sėdim. Jo, aš iš savo pusės kalbu kažkokias metodikas, technikos, žinios, kurios turi būti žingsnis pa žingsniu įdėktos į jūs. Ne? Sėdi komanda, sėdi tas, kas veda, kaip pastys dabar, ne? Esat kažkas iš jūsų, kurie šiek tiek pranašesni, uždavinė klausimus, aš atsakinėju tos klausimus. Ne, tai yra aplinka, terpė, kurie jums lengviausia ir greičiausiai keistis. Iš dalies tai čia irgi panašiai dabar. Nes čia visi, kas mūsų komentuoja, jie nori to pačio, jie mūsiškiai. Jūs irgi taip pat klausot mane, klausot Austijų, jo mes šiandien einam, nesityčiam iš nieko neapkalbam, ne, netušižodžiaujam. Bandom kažką suprasti apie gyvenimą, kad mūsų gyvenimas būtų toks, kokio mes norime, kad jis būtų. Nes žmogus žino, kada laimingas, kada vyksta taip, kaip jis nori. Kada tai, kas su juo atsitinka, jam patinka. Labai taip gerai, ne, tas, kas su manim atsitinka, man patinka. Jeigu kas atsitinka, nepatinka, reikia kažką keisti. Austijų. Gerai, apšilimui toks klausimas lengvas. Jeigu galėtum pasirinkti bet kurį žmogų pasaulyje, ką pasikviestum papietauti? Vieną tik tai, labai sudėtinga, nes yra kažkoks sąrašas, ne? Nu, sakau, didelis sąrašas. Tai sakykime, nu, nuo visų to top tokių žinomų, ne, populiarių, nežvaigždžių, aišku, koncerto, ten reperių, ne. Ne, nu, tai aišku, Ilonas Maskas, ne, boksai, ten Bilas Geitsas,
nežinau, ten Buffettas, ne, aišku, tokie žmonės, kurie top, kurie sukūrė savo likimą, gyvenimo patys, niekada nesustojo, turėjo daug visokių, kaip, pavyzdžiui, Maskas turėjo daug visokių, nu, sudėtingų gyvenimo situacijų, turbūt ir turės, jis vis ten turi visko, prisigalvoja, ne, tai ir įdomu, kaip jie sprendžia, kaip jie susitvarko su emociniais sviravimais, kaip jie įveikia, vat, tarkim, vidutinio amžiaus krizės, ne, nes kurios pas visus yra, ne, tiesa, jeigu norėsit, galėsiu ir apie šitą pakalbėti. Nors gal aš jau tai kalbėjęs, gal kit anam laive. Tai va, tiesiog tokie žmonės, kurie patys pasiekė viską, ką jie turi, niekada nesustojo, tokius kviešių. Vieno nėra svajonės pas mane kažkokios. Gerai, ir išplėtė tą klausimą, aš norėjau dar paklausti tada, va, to, ką tu kalbėtum su jais, tai truputėlį papasakai, kad va, apie tos dalykus, kaip jiems sekės, kaip jiems pasisekė ir kas. Tai, draugai, čia labai gera užuomena, tai ką jūs galite paklausti, kaip Jevgenijui sekėsi, pavyzdžiui, kol jisai užaugo ir va, dabar sėdi prieš jūs. Taip, taip. Ką reikėjo padaryti ir nuveikti. Žiūrėkit, labai įdomus dalykas toks yra, kas yra, aš irgi noriu dar taip išplėsiu, kol kažkokių klausimų sulauksim, nežinau, ar turime ten jų. Suprantate, draugai, su mumis atsitinka daugybė dalykų, kuriuo mes nesuprantam. Jie kenkia mums. Ir visokios tokios apalinės, kad nieko tokio, kas nėra į gero, kas nebloga, tas į gerą. Čia yra viskas, yra utopija. Mes traumuojamės, mes nusiviliam, mūsų gyvenimo metai bėga, mes įgaunam netinkamos patirties, mes bendraujame su netinkamais žmonėmis. Ne? Ir tai yra faktas. Tai aš dabar nesiskundžiu ir nepateisinu, kad o, dabar galiu gyventi blogai. Ne, bet tai yra problema. Kodėl? Nes pas mus yra netinkama aplinka. Kas yra tinkama aplinka? Žmonės, kurie didesni už mus. Jų šiaip savo negausi. Bet bendruomenės, tokia kaip mūsų ataliansiumas, nu pasidalink, tu įdėk, vat, ką mes darom, ką per metus galit gauti, tu įdėk. Tai yra ta aplinka, kur jūs galit pasiekti. Įdomių žmonės, tokius pačius kaip jų žmonės. Ir tai padės jums išvengti daugybę krizių, daugybę, nežinau, problemų nepatirti. Nepatirti. Nes yra žmogus, kuris galvo prieš mėnesį tenai, kur jūs būsit dabar ir sakys to, palauk, nu, nedaryk to. Todėl iš mano pusės, nu nežinau, toks vat, atsakymas, patarimas. Nu tiesiog į tiemą, nes nu kaip pačiam, ne, kaip pačiam viską žinot. Jūs ką norit praeiti mano kelią? Pakelkit ranką, kas nori. Aš net nenoriu. Kam? Nenoriu. Supranat, tai yra tūkstančiai, nežinau, šimtai tūkstančių, ne, įvairių įvykių, situacijų, stresių, negatyvių, nu pozityvių, bet iš esmės, nu, yra kam tai kartuoti. Nesinori. O kodėl? Nu, nes, nu, sakykime, dabar, aišku, yra jau ten tos informacijos, nu, sakykime, ir knygos, ir kažkokių irgi klubų, verslo klubų, dar kažkokių žmonių. Ne, mes jau galim keliauti, nuskris pas kažkokį tai didesnį mano draugą, ar ten pažįstamą, sudalyvauti kažkokiam vakarėlį, kur yra didesni žmonės, pasisemti energijos, išminties, paklausyti kažkokių ten ar milijardierių, ar milijonierių, ar sportininkų. Nu, tiesiog jau mes tą galime terpę, ne, gauti, tik reikia įgaudyti. O anksčiau kaip? Tai dabar gerų laikų gyvenam ir to nesinaudoti. Ir matot, koks dalykas. Dabar naudojasi visi sėkmingi žmonės, naudojasi to. Tai yra norma. Jeigu jūs nesinaudojat, tai pas jūs nesuprantat. Problema. Problema. Jo dabar reikia naudotis. Jeigu neskaitot knygų, nežiūrit video, nesimokinat, neinvestuojat į save, jūs jau pralaimėjot. Nes visas pasaulis tą daro. Ir čia yra svertai, kurie padeda greičiau judėti, greičiau tubulėti. Pats jau dabar ūkininkas ten ūkija ardama žemę, nepatubulėsi. O, ar jau taip? O jeigu skirsai geriau, ne? Jo nėra viskas. Nėra laiko. O taip. Astiu. Tai visiškai pritariu, superiniais laikais gyvename. Vakar labai įdomų dalyką išgirdau. Ten buvo tokia viktorina klausimai ir kalbėta buvo apie tai, kaip ten nu, prieš 200 metų maždaug, kur žmonės, ne žmonės, aukštuomenė, taip sakym, poetai ten vat, ir panašiai, ką darydavo, tai važiuodavo, rinkdavosi į tokias grupelės, bendruomenės ir važiuodavo žmogų, kuris turi didžiausią biblioteką, kad tenai dvare kažkokiam gaudavo kažkokią knygą, tai visi ten iš visos Lietuvos suvažiuodavo, nu, ten gal vinelio, nežinau, ką ten darydavo, bet principas, kad mes dabar galim visą šitą gauti, va,
išsijungiai, perjungiai ir turi. Bet pagalvok, dabar kiekvienas žmogus gali tai gauti, o tada tik įskirtinį. Ir todėl, iš tikrųjų, buvo paprašiau gyventi, nes įskirtinių mažai. O dabar mes visi išskirtiniai, nėra ribų. Reiškia, jeigu jūs negaunat ir nedarot, nu, tai jūs kaip ten tiek, nu, atsiprašant kaimiečių, kurie neturėjo tų galimybių. Bet jie neturėjo, nes nebuvo galimybės. Nu, nebuvo aukštuomenė, ne, nebuvo kažkokias. Ne? Nu, taip. O dabar mes visi aukštuomenė. Jeigu jūs nedarot, jūs atsiliekat. Jūs atsiliekat, pas jūs viskas. Jūs gal, kodėl aš nesuprantu pasaulio, kodėl aš nepagaunu, kodėl kiti tokie, kas čia vyksta. Tu, kad neinvestuojat į savę. Tai va. Gerai. Tu skatini investuoti į save, aš paskatinsiu pasidalinti transliaciją ir mačiau Kristiną ten daug draugų kabiną. Kodėl? Kodėl aš tai siūlau padaryti? Todėl, kad išrinksime vieną žmogų, kuris užduos šiandien klausimą, kažkokią laisvą formą apie mokymus, apie asmenio savo gyvenimo arba apie asmenį Jevgenijos gyvenimą. Nesvarbu, Jevgenijus nuspręs, kuris tas klausimas yra jam įdomus. Ir štai, ką noriu pasakyti. Geriausio klausimo autorių apdovanosime net 100 € vertės prizu, kai yra žmogus galės įsirinkti mokymus iš Alijansium parduotuvės. Dabar mes turime šitą savaitę, tai yra juodąjį penktadienį, kuris artėja, jau baigsis rytoj. Ir yra net 40% mokymam, tai nuolaida parduotuviai, tai jūs galėsite gauti tikrai, tikrai unikalų gerą pasiūlymą įsirinkti tai, ko jums labiausiai reikia. Tai rašykit klausimus, kabinkit draugus, pasidalinkit transliaciją 100 € prieš jūs. Taip, nežinau, ar pajudinkit pirštą. Pajudinkit pirštą ir vieną kaip ten tas. Vadinasi, smegenyse. Gerai. Važiuojam. Mačiau Roko klausimą. Rokas jau jį buvo uždavęs praeitam laive, tai nerodysim, nežinau, nukopijavo gal, ar negavo tinkamo gal atsakymo, kodėl vėl tokį patį parašė. Tai tiesiog... ne problema. Taip. Praplečia. Praplečiam, atsakinėsi dar kartą? Ne, tai tegu praplečiam, sukoreguoji. Taip, Rokai, parašyk plačiau, kas tau ten neaišku buvo, nes aš viens prie vieno atsimenu, kad toks klausimas buvo. Mm-hmm. Tai tiesiog nenoriu prie grįžti. Be to Rokas yra narys, tai jisai galės pagvildent tą. Tai viskas gerai, važiuojam, Mastio, važiuojam. Taip. Turiu tik iki 9, kiek čia, iki 10 laikų. Nors ne Lietuvoje, tai pas mane iki 9. Gerai, supratau. Taip. Gvidas klausia, ar galėtum pasakyti, kaip išmokti nustatyti, kad būtų lengva keltis ryte ir užsiimti savigdą, o ne atsikelti paskutinę minutę ir vis sakyti savo, nu, kad jau kitą rytą atsikelsiu. Ir va tai žmogus kiekvieną rytą, kad prieš darbus rastų tą valandą kažkokią savo laiko ir galėtų pabūti. Aš suprantu. Nu, čia visi tie pažadai, kad nuo rytojus, sportas, visur. O, čia plati tema. Šitą temą vesiu šeštadienį, nes jinai labai, labai, labai daug, daug labiau įtakoja ir reikalinga vyrams. Moterims yra jūs kitokios, todėl čia, nu, aišku, moteris nereiškia atsidanai palada bala, ne ten, aišku, kad ne, bet čia vyram būtina, nes vyrai yra mamutų medžiotai, ne, nu, jiem reikia tai, jis negali pramiegoti kažką, ne. Tai žiūrėkit. Kaip čia trumpai atsakyčiau, tokia plati tema su jį susijusiu ten, su irgi su hormonais mūsų visais. Žiūrėkite. Paimsiu paprastai, čia ne melas, čia ne kažkokia manipulacija, tiesiog mūsų protas prieštarauja kančiai. Jis prieštarauja kančiai. Ir jo šiaip neapgausi. Nu, neapgausi tame kontekste, kad, nu, nepamelosi, nesakysi, nu, vat, jeigu mes ten atsikelsim ryte, užsimsi savykdo, tai man kažkada bus gerai, sakys, apsišyk. Nesvarbu. Pasotus, pavalgęs, stogas virš galvos, nesiparink. Ir iš esmės mes kariaujam, sakykime, ne, su pačiu savimi. Ir tą karą mes pralaimėsim. Todėl, kad iš tikrųjų, ne, čia kaip ir kodėl negali žmogus eiti, žiūrėkit, rutina nužudo mus. Tame nebus jokio progreso. Nieko pasikartojančio žmogus nenori. Kaip neatrodyti, kad jis nori, bet jis nenori, nes tai yra problema. Tai yra problema. Bet sakau, čia sveikam žmogų, ne bailiam, ne kažkam. Ne, aš konstruoju tokį, ne, normalų, adekvatų žmogų,
kuriam kenkia kažkokie blogi dalykai. Yra žmonės, kurie taip susiformavę, kad nu, jie parodininės lapai sėdi, nu, ir kenčia, bet jie sėdės. Tai nereiškia, ir jam nu, tai yra geriau negu išeiti iš šviesą. Nu, tai yra geriau. Nors kenkia jam pačiam. O aš kalbu dabar apie adekvatų žmogų. Tai reikia suprasti, kad pirmas dalykas, protas visada priešinsis ten, kuris nemato naudos. Kokia jam konkrečia nauda? Jokios. Kažkas savyguda, kažkas dar. Nulis. Toliau. Mūsų kūnas ir protas tas pats nenori kančios. Todėl sudėtinga laikytis režimo, disciplinos, valios, nes tai yra kančia. Ir todėl, tarp kitko, čia labai didelė problema, pažiūrėkit, ką mums kalba. Nu, mums apgaudinėja, tuo, kad mūsų auklio, kai vergus, mūsų apgaudinėja. Nuo citatų, kaip čia, posakių, ne, pinigai ant medžių neauga, kelias ten drožėm neklotas, viskas tik per sunkų darbą. Tai yra melas. Kiti dar sako, reikia dirbti 7,24, 3,65, tik per sunkų darbą ir visi. Tarp kitko, pastebėkit, kas tą propaguoja? Propaguoja tie, pas kurios yra šimtai ir tūkstančiai darbuotojų. Nes jiem yra apsimoka, kad žmonės taip dirbtų. Suprantat? Aišku, ten yra atlyginimai, ten yra kažkas leasingai, kreditai. Nu, tu eini, eini, kenti, va taip ir gyveni. Ir dabar suvizduokite, dabar protas ir taip mato, kad negyvena žmonės laisvai kaip nori. Tai yra, kas su jais atsitinka, ne, džiugina nuolatos. Ir dar jam duodi iššūkį. Davai sportuosim 4 kartus per dieną, 6 vakaro. Einam, darysim ten, nevalgysim po 6 ir taip toliau. Tai yra kančia. Kančioje nieko nebus. Mums turi džiugint, turi būti pozityvas, prisipildymas nuo visų veiksmų. Tai, kas mums atsidinka, turi mums patikti. Taip, rytoj negalėsit taip pradėti gyventi. Negalėsit. To, kad niekas jūsų taip neugdė. O dabar reikia ugdyti save. Lašas po lašo. Suprantat? Lašas po lašo. Ir todėl reikia perkonstruoti savo gyvenimą su šitų tokių mąstymų, kaip aš dar pasakiau. Vat tiek galiu atsakyti, nes čia yra gili tema, aš nenoriu leistis, nes bus neaišku, ką aš noriu pasakyti. Tai vat taip. Vidai, sorry, bet... Gerai, ačiū tau. Rokas rašo, kad klausimas buvo neatsakytas. Rokai, prašau, tada parašyk aiškiau tą klausimą, pabandysim pagvildenti. Perfrazuok kažkaip, kad būtų paprastai, aiškiai, suprantamai. Jo, ką nori išsiaiškinti. Arba ką tas atsakymas pakeis tavo gyvenimą. Pasitreniruok. Mesgi čia visi draugiški. Važiuom toliau. Gerai. Klausimas į santykių temą. Santykiuose jau 10 metų du žmonės viens kitam priekaištų mano, kad netinka viens kitam, bet vis dar rūpi. Koks optimaliausias variantas būtų? O kam? Koks tikslas? Nu, nori likti kartu tikriausiai. Nu, tik yra kartu. Matot, kaip kartais mes nesuprantam save. Žiūrėkit, Ilma, ne, man atrodo. Žiūrėkit, pirmas dalykas, kad mes, aišku, kad mes pritraukiam, darom ir mūsų gyvenime atsitinka tai, kas atitinka mūsų. Mūsų tokie, kokie mes išaugom, susiformavom, išauklėti, ne, nu ir tapom. Viskas, taškas. Dabar klausimas pagrindinis. Ne? O gal tai ir yra jūsų laimė pasipykti, susitaikyti, emocijų pliūpsniai, kažkiek nusivilta, paskui pasidžiaugti. Nes jūs tokia, ar toks, čia visiems aš imu Ilmos klausimą, visiems atsakiniu, kad mes tokie. Žinot, kažkas mėgsta ten iššūkius, ir ten, žinot, yra ten, pavyzdžiui, ten žmonių, kurie ten mėgsta iššūkius, ten, nežinau, 100 kilometrų maratonas. Tai dieve mano, mes čia buvom kalnuose Prancūzijoje, nu ir haikas, nu, pasivaikščiamus. Ane? Ir pasiklydom. Praėjom rekordinį mano skaičių gyvenime, 15 kilometrų ten. Užlypom, nu, pagal apsą, ne, 100 aukštų kaip namą užlypom ten, padarėm ten 20 tūkstančių žingsnių, tai žiūrėjau didžiausiu savimi, jo, bet aš plano tokio niekada neturėjau gyvenime. Suprantate, kodėl, nes man patiko, nes mes neskubėjom, tai užtruko 7 valandas, mes čilino, bendravom, viskas ok, bet įsivaizduoju, kad reikėtų, pavyzdžiui, tai per valandą padaryti. Ką man ta kančia? Bet yra žmonių, kuriem tai teikia džiaugsmo ir prasme. O, pavyzdžiui, mano kirpėjas, jisai maratonus bėgioja, Iron Man'as, kalnais lypa, dviračiais važiuoja, aš klausau, žiūriu ten ar Instagram'e, nors galvoju, ne, kosmosas. Aš, kokią sumą turėtų man sumokėti, kad aš ten bėgčiau, nežinau, 100 kilų. Arba ten lypčiau į kalną, ten, nežinau, 20 kilų, ar dar kažką. Suprantat? To, kad mes esam tokie, ir reikia gilintis. Ir galbūt, ne, jūs ir esat toks žmogus.
Ir tada iškyla antras klausimas. O tai kodėl aš galvoju, kad tai yra blogai, turėtų būti kitaip. O čia jau gali būti tiesiog iš gero gyvenimo, iš, kaip sakau, neblaivaus proto, neadekvataus proto gali būti, bet iš tikrųjų jūs tenkina, tai yra gyvenimas. Suprantat? Pirmiausia, reikia žinoti, o jeigu jūs sakot, ne, tai yra neadekvatu, taip neturėtų būti, aš jaučiu, aš ten, nežinau, bandžiau ir va taip yra gerai, kada pas mes ten sutarė, mes ten išklausom, ne, ir taip toliau. O tada jūs pradedat ką? Dirbti su savimi, ne su kitugi. Dirbsiu su savimi. Kaip dirbsiu su savimi? Išsiaiškinti, ką sukelia šitas priežastis ir kas yra realybė. Suprant, ne kaip man patinka, ne kaip kitam patinka, o kaip turėtų būti. Nu, suprantat, kaip turėtų būti, o kas yra turėtų būti, kaip geriausia visiems, ne visiems. Bet čia yra problema, mūsų auklioje, žiūrėkit, kas yra vergas, aš kalbu dažnai, ne visi supranta, vergas daro, ką nori kiti, ne ką nori jisai. Ir toks auklėjimas, praktiškai 90% žmonių, jeigu nedaugiau, auklėjimas yra daryti, ką nori kiti. Tai yra pateisinti lūkesčius, atitikti lūkesčius, ja. Vykdyti norus, kad kiti būtų laimingi, jeigu myli tada, tai yra daryti, ką nori kiti. Tame nėra mūsų, kas taip elgiasi. Va čia yra problema. Ir va tokius tarakonus ieškoti, ir jos sudiklofosų. Hop, mąstymas, moteris, va targa, vyras privalo, arba vyras, op, problema, neadekvatu, tarkim, realybės netitinka, jo, gerų santykių, gražių santykių. Pilnų santykių, supratingų santykių, ne, kur yra emocija, kur yra ugnys, kur yra palaikymas, supratimas, jo, kur yra prisipildymas, ne, nu, kaip visi, kaip, kas yra santykiai, ne, įsivaizduokit dabar jūs, hop, vieni, ko jūs ieško santykiuose? Bazinis, kad jums patiktų, kad jums būtų gera, normalų žmogus, ko jūs ieško? Kad jam būtų gerai, malonu, smagu, įdomu, ten jo švelnų, malonų ir taip toliau. Jis ieško, kad būtų kančia, aš atėjau santykius, atsiduoti jiems ir ten daryti, ką nori kitas. Niekas tai nenori. Adekvatų žmonės. Santykiai, darbas, ne, mėgsta pas mus sakyti, kas čia per nesąmonė. Koks darbas. Tai va tokia kryptis. O jūs galite čiupti apie santykius, santykių BC, kur veda du žmonės, aš ir mano žmona, iš dviejų pozicijų, įsivaizduokit, nėra tokių jo mokymų, kur veda, aš su savo tokia logika ir yra dvi pozicijos, kiekvienoj situacijoje, kiekviena klausima, ir aš moteriškos, vyriškos pozicijos, ir šokas. Man pačiam ten tiek buvo šoko, kad aš ką, kaip, negali būti, yra visiškai kitaip viskas. Ir va čia irgi svarbu suprasti, o mes suvienodinam, lygybė, jo, emancipacija, šūdas čia, nesamu, neveikia. Ir mes suprasim, aš jums sakau, po 5 metų grįž vėl į tą, kaip jinai, standartinį šeimą, pamatysit. Nes pasaulis ant tiek išeis iš proto, kad jis bus nevaldomas. Aišku, nesvarbu, čia netatėm. Tai va, važiuom toliau. Taip, santykiai ABC komentaruose, kam reikia čiumpa, pasinaudoja didžiulės nuolaidos. Nuolaida didžiulė, taip, čiupkit. Vis tiek reikės jums praeiti. Reikės išmokti. Tai dabar paimkit ir va, iki naujų metų. Vos nespėsit ir naujus metus įžengsite visiškai naujas žmogus. Taip, labai geras patarimas. Super. Pabandom atsakyti Rokui. Klausimo esmė yra tokia, kad įsivaizduok, kad buvai padaręs klaidą dvasinę, bet nematerialią. Ką darytum, jeigu taip atsitiktų šiandien? Turiu kažkaip paaiškinti, ką reiškia dvasinė klaida. Galinai būti. Gal aš taip suprantu, kad, nežinau, gal kažkas įsižeidė, bet tai įskaudė tai gal ką nors. Čia gal tokia dvasinė. Ai, tai pagaunasi čia dvasinė klaida? Aš nežinau. Rokai papildi. Jo, matai, va, dėl turbūt asijos nenoriu. Aš matai nematęs to klausimo. Tai turbūt gal ir... tai yra gal dėl to ir nenorėjau užduoti. Ne? Rokai, sorry, aš nepagaunu, atsakysiu kreivai. Tai tiesiog išplės, ką reiškia dvasinė. Matai, dvasinė yra taip, dvasingumas yra nematomas. Tai yra, sakykime, dvasingumo galima pritemti, kad ką aš apie save galvoju, kokią mane savo nuomonę. Tai tarkim, aš kažką padarau, bet aš vis tiek padarysiu materialią klaidą. Įžeisiu žmogų, tai yra materija. Įžeisiu. Jis darys ką? Su manim nebendraus, tai yra materialu.
bet aš galbūt jausiuos, tarkim, ten blogai. Ne, nu kaip pavyzdys. Nežinau, nu kas yra tas dvasingumas. Ok. Taip, progas papildė, kad knygoje buvote rašęs apie dvasinį materialį. A, tai čia, tai čia matai, čia metodika, ką su to daryti, supratau. Nu, žiūrėkite, materialį klaidą, ja, nu, materialį klaidą, tai yra kažkokia mūsų nesėkmė finansinė. Jo, pasimetimas, nesugebėjimas adaptuotis besikeičiant rinkoje, nu, suprantat, piniginė. O dvasinė, tai yra nežinojimas, nesupratimas, kas tu, kur tu ir kur tu eini. Čia yra klaida. Ir jeigu dabar atsakyti šitą klausimą, kad dabar staiga aš esu pasimetęs gyvenime, aš nesuprantu, ne, man čia geras klausimas, jo, iš dabar mano šitos perspektyvos, ne? Ką, ką darytum? Jo, geras klausimas. Čia pretendentas. Mhm. Pretendentas į... Ir jis kaip dar kovoja, ne, už jį rašo, nepasiduoda, gerai, čia gerai. Nes matot, aš negrįžtu, knyga parašyta ten 15 metais, ne, ir nu, jau man ištrinta, ašgi ateitystas, žinom, tas testas. Ateitystai, dabartystai ir, ir praeitystai, čia reikia žinoti apie save, kokius jūs. Tai ne, nebus kaltinimų ir savo, ne, nes kiti sako, vat kas man yra, kodėl kitiems, pavyzdžiui, patinka prisiminti, o man nepatinka, tai kažkoks aš ten nedėkingas turbūt, ne, jūs ateitystas. Bet dabar gerai, ok. Mhm. Dvasinė klaida. Aš knygų prisimenu, ką sakiau, bet man dabar įdomiau. Dvasinė klaida, iš esmės, mano dabar pozicija, ne, kad tai yra, kada tu esi pasimetęs gyvenime, nežinai, nu, nežinau, ne, nedidifikuoji save šio aplinkoj ir nežinai, nesupranti, kur tu eiti. Ką aš daryčiau? Jeigu dabar čia ar dabar būtų, ne? Sudėtingai įsivaizduoju, aš tiek visko darau kiekvieną dieną, tai labai sudėtingai įsivaizduoju. Bet, ne, kad problemų būna, bet jūs fragmentinės. Pavyzdžiui, 10 dalykų aš darau ir viena yra, nu, dvasinė problema. Nu, tai iš 10 vienas, nu, tu tai kažkaip darai, galvoji, bandai. Nu, pirmas dalykas aš turbūt laukčiau. Laukčiau. Nes vis tiek gyvenimas teka ir kažką jis man atneš. Nu, laukimas, jis nėra toks laukimas, aš nebėgčiau nuo realybės, ne, aš plaukčiau pastroviui. Plaukčiau pastroviui ir žiūrėčiau, ką man neša. Kažkas upė greičiau plaukė, praplaukė, kažkas sakys, egegei, kažką plaukdamas pastroviui, kaip ką, tiesiog negaliu dasivyti, nu, okei, ne, kažkoks posūkis, kažką pamatysiu, kažkoks peizažas, kažkas svers kitas vaizdas, laukčiau, žinokit, neiškočiau žinių. Nes matot, kas yra? Mokintis, kad mokintis yra beprasmė. Eiti į universą, kad gau diplomą, bet net nežinot, kam tau ir kodėl tu darai, tik dėl to, kad nu reikia gi, tai yra, aš manau, kad labai baisus dalykas. Labai kėksmingas dalykas. Geriau laukti. Nu, kaip, man patinka, kaip caras Solomonas, ne, sakė, kad ir tai praeis. Ir geri laikai praeis, ir blogi praeis. Reiškia, nu, reikia laukti, kad tai bus. Reiškia, ir blogi dalykai praeis, ir reiškia, reikia laukti. O po to, kada pradėti veikti, ne, aš manau, kada prasideda, pradeda kilti energija ir noras tai daryti. Viskas kita, motivacija, disciplina, žinokit, man jau nemažai metų ir patirties, žinokit, tai yra toks, nu, kai jau jaunas žmogus, aišku, jis gali ten ir per tai kažką atrasti, taip, bet iš esmės labai didelis išeikvojimas energijos, didžiulė galimybė padaryti daug klaidų. Tai yra mėtis taip toliau. Geriau tiesiog paprasčiausia plaukti pasroviui ir žiūrėti, kada sukils energija ir kokam. Kam? Tai žmogui, idėjai, kažkokia situacija. Ir tada ten, kur eina energija, tai eiti ant tos energijos. Eiti. Eini ten, didėja energija, ne? Eini ten, mažėja. Ir tada po truputuko, va taip. Tai jau toks patarimas. Čia iš manęs naujo 22 metais. Ne iš knygos. Gerai, klausimai truputį primo, draugai, rašykit toliau. Vat kokį gilų klausimą uždavė Rokas. Dabar klausimas yra nuo Vaido. Kas daro daugiau įtakos asmenybės vystymuisi? Baimės ar vidinis ego? Koks geras klausimas. Geras. Žiūrėkis, statistiškai, akivaizdu, nu kad...
baimės ir problemos. Nu, baimė, kas yra baimė? Aš nenoriu to daryti. Ne? Nu, baimė, tai aš bijau, tai nenoriu. Tai reiškia, aš nenoriu keistis. Čia nieko kito nėra. Ten bijau suklys, ką pagalvos. Ne, čia aš nenoriu keistis, nes kai aš padarysiu, aš pasikeisiu. Jo, gal mane kritikos, gal mane juoksis, o gal mane gerbs ir iškels apie distalo. Aš nežinau, bet aš nenoriu sužinoti, reiškia pasikeisti. Tai iš esmės, nu tai vat kas lypia už tos baimės, ne? Tai dėja, nu mums dažnai tenka, norim, nenorim, tas baimės įveikti. Nes gyvenimas priverčia. Tai dėja, žmonės keičiasi vat taip. Ir turiu sakoma, kad ne per kančias išvaizdės, žmogų keičia transformuoja tik skausmas, nu tarkim, matas. O ego, aišku, tai yra teisingiausia per ego keistis. Teisingiausia. Nes kas yra ego? Tai yra aš, atsisakyti ego, atsisakyti savęs, ką labai mėgsta visi dvasiniai, visokie, nu, antidvasiniai guru. Ir reiškia, jeigu aš, tai kas gali būti svarbiau, negu daryti, ką aš noriu. Nes tik taip aš atrasiu save, pradėsiu kurti tą aplinką, kuri man patiks, kurios aš norėsiu, kurios aš jausiuosi gerai, ne, suformuosiu tokį gyvenimą, kuris man patiks ir aš būsiu labai efektyvus, produktyvus, energingas, laimingas, taip toliau. Tai yra vienintelis kelias. Vienintelis kelias. Supranta, vienintelis kelias yra į laimę, progresą, rezultatus, yra daryti, ką aš noriu. Nu, aš, o jūs, ką jūs. Viskas. Tik tai aišku, kai sąlytis pas jūsų kitais žmonėmis, jūs neturite jiem kenkti. Jūsų norai ir jūs, jeigu neturi jiem kenkti, ne? Tai va čia jau, kaip sakant, turi būti tas, nežinau, samoningas ego, bet ego atsisakymas baisus dalykas. Tai yra baisus dalykas. Čia yra, nu, atsisakymas savęs, čia mirtis. Tai va, todėl visiems linkiu keistis per ego, nebijoti ego, ypatingai vyram. Kuo didesnis jūsų ego, tuo didesnis jūsų pasiekimai, tuo didesnis gyvenimo rezultatas, tuo geriau jūsų šeimai, jūsų šaliai, nu, tiesiog visiems. Kuo didesnis ego. Ar jums tenka, patinka, kas vyksta pasaulyje? Ar jums patinka senelių namai, vaikų namai, visokie bardakai, mirštantys žmonės, alkoholizmas, narkomanija, skrybos? Ar jums patinka? Jūsų ego tai neerzina? Jeigu erzina, tada ego kelia tai viršūnė ir tai tvarko, keičiat, darot pasaulį gražesniu. Kūrėt kažką, atnešat, neskanus maistas restorane, brangus, padarykit geriau. Jums ten kažkas CO2 užterštumas, padarykit geriau. Nelaimingi žmonės, padarykit. Gerai, Evgenijau, prie linksmesnių dalykų pereikim. Davai, man klausimas. Jo, klausimas toks tada būtų toks tau. Kokia yra tavo tobula diena? Nu, iš bazės, žinai, kada viskas vyksta, kaip aš noriu. Nu, visiems taip yra. Visiems. Visiems, bet aišku, gudrybė yra, ne? Jeigu žmogui nepatinka per dieną, kas su juo atsitinka, jis sakytų, geriausia diena būtų, jeigu aš neįčiau iš namų. Nes viskas, kas bus už namų durų, yra negerai. Man nepatinka laiptinė, kurioje aš gyvenu, nes jinai apsisiota ir apmišta, ne? Man nepatinka kiemas, kuris netvarkingas šiukšlės, automobilį pristatyti ant gazono, ant žolės, ten duobės, nėra apšviesta. Man nepatinka važiuoti su troleibusu, kur man minda kojas, man šalta, važiuoti darbą, kur aš ne... Suprantat? Kaip pavojinga, ne? Pasakyti, kad aš norėčiau, kad... Todėl sakau... Daug geresnis, gilesnis atsakymas, aš jį dabar turbūt naudosiu nuolatos. Aš noriu, kad man patiktų tai, kas su manim atsitinka. Atsitinka. Laiptinė, kur aš išeinu. Gatvė, kur aš einu. Kolegos, kurias aš matau. Ten vadovas, kuris ateina ten pas mane, ne, kažką pasakyti. Aš noriu, kad man patiktų, kas su manim atsitinka. Vot tada, vot taip aš noriu. Vot tada geriausia diena. Jeigu per dieną viskas patiko, kas su manim atsitiko. Kaip gerai, kaip eilėraštis. Nu, pasakykit, kad ne taip, kad visi, ne visi taip norėtų. Gerai, paprastas atsakymas. Vat, turbūt tas atsakymas paprastas ir yra genialus, ne, kur mes suprantam, viskas aišku. Taip turi būti. Gerai, dabar klausimas bus sudėtingesnis, netgi intimus, vyriški reikalai. Ar reikia, klausimas, ar reikia vyrui susilaikymo, tarkim, mėnesį? Ar reti kontaktai su moterim augina protinės ir kūrybinės galės? Ir vat koks yra, kokia realybė ir kokia yra norma? Kiek turėtų būti? Į vyrų mokymus.
šį šeštadienį 10 ryto pradedam. Online iš bet kurio pasaulio taško. Ir dar pas mus turbūt nuolaida bus, ne, nes Black Friday, jo? Tai dar pas mus ir kokią nuolaidą pritaikysim. Įdėk čiupk reikia, nes ten viską pasakoju. Dabar negaliu, moterų yra, vaikų yra. Negaliu pasakot, žiūrėkit. Bet turiu atsakyti, aš visada stengiuosi atsakyti klausimus. Plačiai atsakysiu, kai veikia testosteronas, ką daryti, kodėl apie porno, apie viską. Tiesiog jums taip bus aišku, kaip gyventi vyrai. Jo, bus tikrai linksmai. Žiūrėk, kad atsakysiu. Pirmas dalykas, pas mus skirtingas, nu, libido. Nu, supranta, kas tai yra. Kiek norisi? Tai pirmiausia, reikia išsuprasti save, kokie mano poreikiai. Mes skirtingi. Aš kas pirmiausia, reikia suprasti, man norisi mėnesį kartą ar dieną kartą. Tai yra normalu. Ne, nu, normalu. Problema, kada norisi į dieną kartą, o tu kartą į mėnesį, reiškia, pas tave jau bus problema su sveikata vyriška. Nu, nes akivaizdu, ne? Jeigu norisi kartą į mėnesį, bet tau, ar dėl antros pusės, ar dėl porno, ar dėl kažkokių dalykų, tu kiekvieną dieną pas tave bus problemų. Nu, išsikimas. Tiesiog vat, reikia matuoti visada tokius bazinius dalykus, kas aš ir kas man. Aišku, tai tik per patirtį gali. Tai reiškia, mėnesis ten kas dieną ar ten tris kart per dieną ir žiūri savo efektyvumą, testosteroną, produktyvumą, savo norus, ane? Ir gali vieną kartą į mėnesį ir žiūri. Suprantat? O viską kitą, ką čia dabar propaguoja daug kas, nu tai tiesiog bando iš to padaryti. Nu žinot, kažkas sako, tik kvėpavimas ten viskas sutvarko gyvenime. Kažkas sako, mityba, kažkas žalvalgystė, kažkas tas. Tai yra tik viena maža dalis gyvenimo. Bet kaip sugeba žmonės tai sukišti visą gyvenimo prasme, aš nesuprantu. Niekada nesupratau. Nu kaip galima vat, sukišti vieną kažkokį dalyką visą gyvenimo laimę, neįmanoma. Ir dėl to, nu paskui pačiu šis togai ten taip jau įsivėlė ten, kad aš nežinau. Daugiau nieko nemoka, nežino ir nedaro. Turiu žiūrėkit paprastai. Patikrinkit save įvairiuose šitose dalykuose, ne? Toliau. Oi, nu kiek man čia įsiplės, neįsiplėsiu, bet kažkokio tai kaip žomina, ne? Labai neįsiplėčiam, nes turim klausimų ir... Gerai, jau tai vyriškai laiškuose. Ok. Toliau. Gerai, Stepas dar rašo, o ar bus mokymai Birštone? Taip, bus. Bus, online. Taip, gerai, pabėgo klausimas. Raimonda užduoda klausimą. Klausimas yra toks, kad reikia mokytis užduoti klausimą. Bet perteiksiu esmę. Esmė yra tokia. Klausimas apie meilę ir kas vyksta su to meilė. Kaip, ar mes duodam tą meilę kitam žmogui, ar iš kito žmogaus reikalaujam tos meilės, kaip čia yra, ar mes iš tikrųjų save mylim už tai ieškom kito žmogaus, kad jis naudotų tą meilę, va toks klausimas. Supratau, geras klausimas. Nu, aišku, kad ko mes neturim savyje, mes negalim duoti. Akivaizdu, ne? Akivaizdu, kad reiškia, jeigu mes nemylim savęs, jeigu nesam pilni, jeigu esam riboti kažkokie, nežinau, nepilni, ne, ir mes ateiname santykių su trūkumu, su poreikiu, su reikalavimais, nu, akivaizdu, kad iš mūsų neslinda nieko, ne, išskyrus reikalavimus, tu privalai, tu turi, taip turi būti ir taip toliau, akivaizdu, ne, tai reiškia, nu, mes duodam ką, mes duodam savo trūkumą, kad mums trūksta, mes duodam savo reikalavimus, jo, o galima ateiti tokie, kad pas mane gyvenime viskas, o taip, aš esu pilnas, aš esu patenkintas, laimingas, man nieko netrūksta, aš noriu daugiau sėkių ir tu atėjai pa žmogų ir sako, wow. Ir tu sakai, žiūrėk, moku tą, žinau tą, galiu padėti tai, turiu ten laiko, vat, darau tą, gali prisijungti, galiu aš prisijungti, galiu tau padėti, turiu energijos, turiu jo, nu ir taip toliau. Nu, akivaizdu. Akivaizdu. Toliau, nu jeigu taip atsakyt, suprantat, ne? Toliau, aišku, kad jeigu mes dar apsikeičiam, ir dabar, vat, kaip aš įgarsinu, kad vat, aš toks, ateinu santykius, jeigu mes apsikeičiam ir toks žmogus ateina, tai ką, mes gaunam ar duodam? Nu, gaunam. Nu, gaunam. Taip mes ir ieškom savo antros pusės. Taip ir ieškom, o kaip mes ieškom? Negi, va, šitas, nu, yra tokių traumuotų žmonių, kuris, va, čia vargšiukas ar vargšiukė, reikia pasirūpinti, jo, priglaus kačiuką, bet čia žmogus, ne, ir mes čia rūpinsiu, maitinsiu, čia barsiu už tai, kad plėšau žolaidas. Nu, suprantat, ne? Nu, kiekvienas kaip nori gali gyventi. Bet tai akivaizdu, kad tai yra jau blogai. Ir aišku, tas žmogus bus motivuotas tokiu likti. Nes tai, ką jis gavo, yra dėl to, koks jis buvo. Ir jis niekada nepasikeis, nes tada jis nustos gaus iš jūsų, ne, kažką.
Nu, supranta tą, ką duodu. Nu, tai, suprantat, kaip, ką jūs pakė, kaip jūs kenkėt žmogui tokiam. O čia ne tai, kad aš kai kalbu, o tai egoistas, koks tik nori pilnų, gražių, savarankiškų žmonių laimingų, ne, koks jisai. Reikia imti va traumuotus, ne kažkokius. Ne. Jūs, aišku, varžot jį, nu, aišku, jo pusė irgi yra tame. Tai va, tai va, va toks atsakymas, nežinau, čia, čia tik prirašyt, aš net neskaitysiu. Gerai, ačiū tau ir už tiek. Sekantis klausimas. Ilona klausia, ar moteris turi būti kaip moteris save realizuoti kaip savo talentus, ar būti kaip vyro partnerį? Ir ar įmanoma šitus du dalykus suderinti? Nu, čia santykių bats aišku viskas, bet gerai, žiūrėkite, kaip yra. Jeigu jūs, nu, žiūrėkite, kaip kai viskas vyksta. Yra tas ratas, aš ten rodu santykiuose, kaip, kaip viskas tas vyksta ir savydos ABC. Vyrui pirmiausia yra jo nu, veikla, kuris eina saviralizuoja, po to jisai, po to žmona, po to vaikai. Nu, suprantate. Moteriai kas yra pirma? Vyras. Po to jinai, po to vaikai, po to jos veikla. Tada tas, kaip čia, krugavarot yra tas, su kuris ir kaip čia, ratas sukasi gražiai. Aš galėčiau kiekvieną žingsnį, kodėl ne taip, kitaip galėčiau parodyti, bet čia užtruks. Aš nenoriu, tiesiog nedrašau jūsų įtikėti. Ne, nu, įsiaiškinkit, nuo kitų mokymus. Ne? Bet iš esmės, tai yra, tada cirkuliuoja energija, tada viskas gerai gaunas. Nu, užuomena, pavyzdžiui, jeigu yra vyrų, kuriam ne jo realizacija svarbi, o pavyzdžiui, moteris. Matyt, vyra tą turtingą ar kažkokį sėkmingą? Ne. Tai neįmanoma. Tiesiog neįmanoma. Nu, suprantat, ir jūs galit keisti visai, vat ką aš garsino, keisti įvairiai ir pamatysit, kad nu, nebus gerai. Tai yra kaip turėtų būti. Dabar ką jūs darysit su to? Nu, ką nori daryti? Jūs galit sakyti, nu, okei, okay, aš suprantu, kad aš turiu būti vat vyras, ten jį, kad jam būtų gerai, tada jis realizuojasi, tada man grįžta, mano šeimai namai pilniai, pas mus visko daug, ne, bet aš taip nenoriu. Aš žiūrėsiu ne vyrą, aš žiūrėsiu savo darbą. Realizaciją. O po to vyrą. Ir mane tenkina tai. Ir ok. Tam bus kaina. Visur yra kaina. Visur kaina. Ir ten kaina yra. Ir čia kaina yra. Tiesiog jūs žinosite, kad aha, turėtų tai būti, o tai yra taip. Ir aš suprantu kainą, kodėl nebus 100%, kodėl nebus super rezultato. Bet nu, jums taip gerai. Nu kokia problema? Suprantat? Nu, gali būti moteris sakys, ne, man nereikia, kad tu darytum karjerą. Mes skirk visą laiką šeimą, užsimk vaikais, būk, o ne, aš irgi padirbsiu, padėsiu tau, būti irgi mes kartu. Mums gerai, nu, mes tokie susiformavom. Bet, žiūrėkit, tai, jeigu kalbėti apie super rezultatus, nieko nebus. Tai dabar, ar turi būti super rezultatai? Ne. Jūs, vat irgi keistai, ne, jūs turi, mane pažįstat, ne? Aš suprantu, kad man įdomu tik super rezultatai. Man įdomu šiaip pagyventi. Ir todėl aš visada kalbu, jūs turite žinot, kai įsirinkat mokytoją ar autoritetą ar kažką, ne, tai jūs turite suprasti, kokio jie siekia, ko jis nori. Ar ramiai nugyventi, ar jau viskas faina, ar būt kažkokiu ten stovėti ant senos, kad plotų ar dar, jūs turite suprasti jo tikslus. Ir tada jūs suprasite, kokią informaciją ir su kokia priežastimi, su kokiu ne, vektoriu jisai jums duoda, suteikia. Aš suteikiu su elgsi rezultatais, bet stengiuosi paaiškinti, kad gyventi galima įvariai. Bet jeigu žmonės nori super rezultatų, jo, jie turi konstruoti va taip, kaip aš kalbu. Kitaip nepavyks. Tiesiog nu, nėra pavyzdžių. Ok. Audrius šovė linksmą klausimą, nu jo, ir teskim tada, ar įmanoma vyrų uždirbti tiek, kad moteris nespėtų išleisti? Ne. Nu, anekdotas gera, sako, kaip jūs tapot milijonierium? Sako, žmona čia, sako, man padėjo, žmona, oi, kokia pas jūs gera žmona. Taip, sako, labai gera, sako, aš prieš tai buvau milijardierius. Neįmanoma, suprantat. Tarp kitko, jeigu teisinga moteris, nu, suprantat, žiūrėkit, ką reiškia teisinga moteris? Galimas variantas. Jūs, nu, pažiūrėjus, jūs, nu, verslininkas, nu, nesvarbu kas nors, nu, nesvarbu, geras pardavėjas, kas nors dar, nesvarbu. Jūsų uždarbis skiriasi, jis gali būti vieną mėnesį ten 2000, kitą mėnesį 10, gal 20, po to taip, įvairiai. Ir jūs atnešat, pavyzdžiui, ten, jo, kažkokią, nu, sumą atnešat, ne tai, kad atnešat ar duodat, tiesiog, nu, va, tu tiek uždirbino, tai jums sako, o, gerai, šaunuolis, šaunuolis, gerai, gali daugiau. Jūs jaučiat, kad jūsų neriboja daugiau uždirbti.
O yra ribojančios moteris, kurios bijo. Ir jos sako, nu kam tiek? Nu gal dramiai. Pabūna. Tai yra riboja jūsų vyrišką potencialą. Nes pinigai yra lygų naudai, kurie jūs suteikėt pasaulį. Jeigu nėra pinigų, reiškia, jokios naudos jūs neteikėt pasaulį. Nesuteikėt. Jeigu yra daug pinigų, suteikėt. Nu, kaip vyrų dar realizuoti? Kuo daugiau mamutų. Nu, kaip? Nu, pagerinti pasaulį. Nu, suprantat, ką aš kalbu. Mamutai čia tai primityvų. Nu, ir va todėl taip yra. Ir todėl iš kitos pusės yra ribotų vyrų, kurie gauna, nu, beribų moterį. Ir jis sako, ta prasme. Čia viskas? Ir sako, jai vis negana, sako. Svarat, tai vat reikia toks tokį, kad surastų. Bet mes dėja ieškom ne per va tokį, vat ne, sąmoningumo filtro, mes patiko užpakalys. A, šitas vyras liktai nieko. Ir mes sulimpam kažkur, tai per kažkokio tai baliaus, per kažkokio tai naktinio klubo, sulimpa, seksas, kažką, ai, būnam. Ir va taip yra. Važiuojam toliau. Gerai, Evgenijau, turime klausimą. Vaidas susipainiojo, arba tu jį padėjai supainioti, reikia atpainioti. Aš galiu, dabar, tikrai. Taip, Evgenijau, tu minėjai dvasinę klaidą ir Vaidas sako, kad po skyrybų jo gyvenime atėjo daug turbulencijų, chaosas, nelabai supranta, kaip elgtis ir suprato, kad laukimas yra prabanga. Todėl, kad viską sustyguoti ir geriau suprasti save, pasirinko tavo mokymus. Tai dabar jis klausia, tai o čia tas mokymai, tai neieškojama žinių, nes prieš tai sakėjai, kad jeigu geriau nieko nedarytum, o ieškojama žinių būtų klaida. Tai kaip čia yra dabar? Žiūrėk, kyla energija. Jeigu mano mokymams sukyla noras, žiūrėkit, jeigu daryt per protą, tai mes darom ką? Ką nori kiti, ką privalom, jo, taip toliau. Bet mes nedarom, kas iš tikrųjų mūsų nutraukia vidus, vis tiek yra, nu, yragi, žinai, siela yra, ne, ten arba intuicija, kai kiti vadina, ar ten širdys, yra kažkas tokio, ne, yra, kuris žino net tarp kitko dažniausiai geriau už protą ir už logiką, ne, ir už skaičius ar statistiką, geriau žino. Ir atitinkamai, aišku, nereikia dabar, kad aš nieko nesuprūtų, nieko nežinau, bet man va čia kažkas pasakė, eik padaryk, tu ten kažkokią knygą ar mokymą žiūri, tu ne, tau turėjo sukilti energiją tam, ne per protą, o per vidų, sakai, aš noriu įsiaiškinti, aš. Tai čia tinkama. Bet jeigu nesukilo noras įsiaiškinti, tu bandai aiškinti apie save, pirmas dalykas, neįsiaiškinsi, nes nėra noro. Tai viskas kaip bus, kaip slaidai praeis pro akis ir neprisiminsi nieko. Bet jeigu vidų yra didžiulis noras, ne kabina, ego, nesvarbu, skaudu, ten baisu, nesvarbu, yra energija. Alkanas esi. Tai čia viskas ok. Skanaus? Mokykis, supras save ir surasi antrą pusę, kurį ir būsi tu vertas, ir jinai verta tavęs bus. Faktas. Ačiū, Evgenijau, Vaidas, žinau, įsigijo atsivykdos kursą, tai tikrai susidėlios viską. Viskas gerai, susidėlios. O, Jėzau, pavydžiu tau, Vaidai, pavydžiu. Labai norėčiau dabar kokio nors atrasti tokius mokymus, kurio mane tai pakeistų. Pavydžiu. Tai kad super. Gerai, sakykime dar Agniai. Agnė rašo klausimas ne iš temos, bet Agnė, šiandien temos mes ir neturim. Tai klausimas visai jūsų paslaugom. Taip. Klausimas yra toks, kaip atleisti savo už padarytas klaidas praeityje. Suprantu, kad gyvenimas eina į priekį, viskas pasimiršta, tačiau prisimeni ir vėl plaki save. Kaip išeiti iš šito rato? Iš moteriškas pozicijas čia blogai, čia vyriškas protas. Nes jeigu visiškai būtų 100% moterim, tai niekada nebūna kalta. Niekada, dėl ko. Jis viską gerai visada daro. Taip ir yra, nes taip jos lanksti psichikas saugojasi nuo streso, kortizolio, nuo viso to dalykų, ne? O vyrų yra blogai, kada jis sako, o, ko aš nieko, jis neprisima atsakomybės. O jis turi prisimti atsakomybę. Berniukai neprisima atsakomybės. Jo, vaikai. Nu, o ką tu jam pasakysi? Tai dauguma vyrų pasaulyje yra vaikai. Jo? O moteris problema to, kad jos norit būti vyrais. Emocipacija, ten tėtis auklėje, ten visokie, nu, visokie įsipareigojimai ir taip toliau, savarankiška. Ir jos bando būti vyrais. Ir atitinkamai jos reikalauja savęs kaip iš vyro. Ir gaunasi, kad jom nesigauna. Nu, nesigauna reikalauti, nes, nu, kaip vyrųgi, negali tapti moteris, ne? Ir atitinkamai iš čia ir kyla, va, tokie dalykai. Nu, kas yra, negaliu savo atleisti.
žiūrėkit, pasakysiu taip, be lyčių. Nesugebėjimo savo atleisti yra suvokimas, kad aš nesuvokiau pamokos. Aš neišmokau. Ir ta kaltė ir jausmas, čia sąmoningumo mokymai, nu, aš kalbu kaip ne, kaip metodologijos kokios, kaip tai veikia. Tai reiškia, aš turiu suvoktą pamoką. Nes kiek aš to net leidinėsiu į bažnyčią, medituosiu, rebriefingai, hrinefingai, taip toliau. Pamoka nesuvokta, žiūrėkit, kas yra bumerangas? Aš jums pasakysiu labai gerą alegoriją. Kai meti bumerangą į tikslą, jeigu pataikai, pasieki, jisai negrįžta. O jeigu jis grįžta, reiškia, tu nepataikai. Ir jeigu kaltė grįžta, problemos grįžta, kartuojasi, reiškia, nepataikai, nesuvoki. Jeigu tu suvoki, tai net nėra ką atleisti. Suprantat? Nėra ką atleisti. Plius, Agne, nu, galbūt esi praeitystė, reiškia, tau daugiau būdinga galvoti apie praeitį. Ne, čia reikia testą praeiti. Ne, savykdo SBC. Mokymas yra svarbus testas. Nes, pavyzdžiui, aš save irgi kaltindavau, ne, kad aš negaliu ten džiaugti čia ir dabar. Ir iš vis neprisimenu praeities. Ir aš galvoju, kas man yra, kodėl aš netydžiu, aš tiek pasiekiau. Aš net esu ten nusirašęs nosuose, ten tokius kaip ketinimus, kad, nu, dėkoti savo už tą, kad tu padarėjai. Ir jeigu bloga, nu, emocija, prisimink savo pasiekimus. Ir aš pradedu galvoti, blemo, kiek visko padaręs, aš neprisimenu. Aš jums pasakau, aš nei vienos knygos savo neperskaičiau. Tad, na, viskas, man nėra. Aš jau tašką uždėjau paskutinį, viskas. Jinai dingo iš mano akiračio. Aš ateitystas. Mane domina tik tai, kas bus rytoj. Ne svajoklis, ateitystas. Ir todėl yra daug, daug tokių kriterijų. Tai savigdos ABC yra 12 asmenybės pažinimo testų, kurį aš sukūriau. Suprantat? Ir todėl yra daug faktorių, kurie gali nulemti, kad galbūt čia jūsų toks būdas toliau, tėvų auklimas, todėl pamokos nesuvokimas, ne toliau, neatsirado kažkas tokio priekyje, kad jūs pamirštumėt, kas galia. Žiūrėkite, jau 4 kriterijai, kurie nu, jums apsunkina gyvenimą. Tai, pavyzdžiui, 3 jūs uždarot ir jo to vieno taip netaip skaudu, o jeigu jūs ne vieno neuždarot ir jūs gyvenat su tokia našta. Todėl pirminai mokymus ir pirminai geresnė šviesesnė save. Agne, viskas pavyks. Ne jūs pirma. Taip, aš, va, tu kaip pradėjai dar, nebuvau užsiminęs, man iš karto atėjo ta mintis, kad aš būtent panaši situacija, klausimai tokie iškildavo ir savigdos kursas visą tai sprendė. Tiesiog tu supratai, kodėl, kaip, ką padaryti ir viskas. Jo, aš prisiminu, aš susidėdu, ne, bet vis tiek, jis taip aš nesutinku, sako, ne, bet kodėl, taip, žinai, jisai kaip pradžioj buvo, nu kaip taip, negali būti, žinai. Jo, buvo taip, buvo linksman. Ja. Ne, nu, bet vis tiek, palauk. Gerai, aš tau turiu klausimą, žiūrėk. Tokį buvau pasilikęs dar. Kokios mano būdo savybės tau nepatinka? Tavo astijos? Nu, nes bendraujam, gal kažkas nepatinka ir vis tiek nevidėjau. Ne, man, žinai, kas yra, man nepatinka mano reakcija į tave. Nes tu kitoks negu aš. Supranti, čia yra, supranti, čia yra pagrindinis dalykas, mano reakcija, žinai, ir aš dar neįsiaiškinęs, arba nesugebėjau su jie susigyventi, kad mano reakcija nepatinka. Nes tu esi visiškai kitoks negu aš, atitinkamai, aišku, mums sunku bendrauti, nes mes skirtingi žmonės, ne? Nu, ir atitinkamai, dabar įgarsinti, kas nepatinka, tai aš žinai, ką garsinsiu, kad tau trūksta savybių, kurių turiu aš. Bet čia paranoja. Supranti? Ir dėl, sakau, gi viskas pas mus. Ir jeigu aš ten papiktaujame kažką, jo, pavyzdžiui, kažką ten draugiškai, nedraugiškai, bet kažką, ne, tai čia yra tik tai mumis sekas. Pas tave savo, pas mane savo. Ir aš negaliu pasakyti turbūt ne apie vieną žmogų, kad pas jį kažkas blogai įskyrus atveju, kada, nu, žinai, jis yra labai artimas, nu, ten šeimos narys. Ir elgiasi nedekvačiai, keismingai savo. Aš sakau tada. Žinai, mes taip, žinai, nu, mes sakym, partneriai, ne, ten draugai, bet nesame tai kaip šeima, ne, ir kad aš galėčiau lysti ten kažkokią situaciją tavo, kuriuo aš tarp kitų, kur nežinau, net iš tikrųjų ką patarčiau. Tai patarčiau, bet. Tai vat, aš net nelendusiu, ko pas mane su žmonėm nėra problemų. Bet aš pastebėjau taip, kad tiesiog, nu, čia kaip, žinai, kaip lūkesčiai, kad kodėl kitas nesielgia, kaip aš noriu, žinai. Tai vat. Ačiū. Sorry, matai, tu idealus. Ne, tavo atsakymas, manau, padės kitiems žmonėms suprasti, kaip kartais jie elgiasi ar kas iššoka. Agnė klausia, gal tiesiog
teigia, kad jaučiasi įsiderinus ir nepažįsta savęs. Tai pirmą geriau užsiimti savimi ir po to eiti į partnerystę. Ar kaip, kaip suprast, kad tinkamas partneris? O kaip suprast, kad tinkamas? O visada kaip suprast? O visada tas, kas prilimpa. Bet problema tokia, kad prilimpa prie jūsų ir kreivo, ir šleivo, ir nedekvataus, ir nelaimingo, ir laimingo, ir sėkmingo. Prilimpa. Suprantat? Toks tokį randa. Tai va todėl, nori atrasti nu, kažką super, tapkit patys super. Ir ne super atkris. Tad įtinkamai, suprantat, žiūrėkit, santykiuose aukti, visi sako, santykius tik augi, ne. Čia yra tingų žmonės, kurie neturi kažkokių svajonių ir taip toliau. Ir jiems reikia net santykių, kad irgi būti vergų santykius. Greičiausias augimas yra individualus. Bet aišku, būtinai reikia santykius eiti, nes, nu, kaip kitaip, tai čia gali fantazuoti, kai nori apie save, aš toks dvasingas, ne, daug žmonių sako, kol neišeinu iš namų. O po to tapu jau viskas, pasaulis blogas. Tai aišku, kažkokį laiką, pagal pojūtį, jūs augat, nu, stiprėjat save, jo, kaip moterį, ne, stiprinat, augat, jo, ir jūs augat ir pradedat savim ten, daugiau pasitikėt ir toliau, aišku, pradeda kitokie vyrai, reaguoti jūs, pastebėti, ne, ir vat, jūs tada galite jau, matot, kad jau, ir tada galite jau iškoti tos pusės, šiaip nesiūlau iškart nert, siūlau, jeigu jūs ruošiatės daugiau negu pusmetį būt viena, daugiau negu pusmetį ruošiatės, tai būtinai reikia bendrauti su vyrais. Tiesiog besipirigomu, susitikavos, paplipėti. Tai yra, kad pasikeisti vyrišką, moterišką energiją. Nes seksas nieko užtenka, pabendrat, pabūt. Kodėl? Jeigu moteris nueina dvasingumą, moteriškumą ir tai tęsiasi ten metai plus, jinai negali paskui priimti vyrų. Jie grūbus, buki, primityvus ir taip toliau. O jie ne, jie, nu taip, mes tokie, bet nu, čia viskas normalu. Niekas nesakė, kad mes išvenus ir tokie, ne? Bet turime, kad vyriška energija reikalinga. Ir vyram tarp kitko irgi neusisidėkite. Neusisidėkite, ten sėdė, kas nors medituoja 3 metus, aš vienas. Ne, jis turi eiti ir bendrauti. Tiesiog pažydintis ir bendrauti. Eiti į kyną, išgerti kavos, paplepėti, ne problema. Nes paskui bus labai sunku. Žiūrėkit, pasakysiu kokį dalyką labai svarbu. Aš pats tą praidinėjau. Žiūrėkite. Nu, žmogus kaip auga, pas yra įvairūs, nu, sakėjimo, tiek daug čia, kokie ten finansai, čia koks nors energija, čia koks nors ten samoningumas, nu, daug visokių kriterijų. Ir mes juos ugdom. Bet yra kriterijus, kurių mes be santykių negalim ugdyti. Nu, negalim. Nu, vienas žmogus gali ten simti realizaciją, ten verslų, biznių darbas, ne, jis gali ten prie draugų, jis gali sportuoti, kūnas, protas, jis gali visai. Bet santykių nuo antros pusės, moteris arba vyro. Jeigu nėra, žiūrėkit, kas yra. Jeigu aš 3 metus vienas ir augu, išaugo viskas, išskiriu santykiai. Santykių, nu, jo, kažkoks mano ten, nežinau, breuna. Ir atitinkamai aš gausiu santykius tokį žmogų, kurį prieš 3 metus gali. Ir galvoju, kaip taip, aš toks fainas, gaunu tokią. Aišku, su, arba tokį, aišku, su potencialu ir tas žmogus labai greit išaugs šalia jūsų, nes jūs vis tiek mes į potencialą, jo, žiūrim. Bet todėl geriau šiek tiek bendrau, kad nepraras šito ryšio tarp kitos lyties. Ir tada viskas ok bus. Nu, nežinau, tikiuosi taip kažkaip paaiškinti. Nu, tai dabar vieną klausimą, viskas, mes jau taip užsitėsim. Taip, mes jau perlipom tą valandą, už tai aš norėjau sakyti. Klausimų mes dar turim, klausimų yra. Gerai, tai pasakysim. Paliekam, žiūrėk, paliekam kažkada kitam kažkokiam tiesiog laivui. Manau, kad formatas geras, matau, patiko. Pasidalinkit, draugai, dar paspauskit like. Ir Vastijus, ką aš išrinksiu, išrink dabar turiu išrinkti kažką. Tai dar vieną klausimą, tada aš duodu. Robertas klausė, aprašė situaciją, kad yra masažistas, naudoja manualinį testą atrasti skausmo priežastį. Ir jo klausimas yra, kaip tapti gerbiamu gydytoju, kad klientas pasitikėtų tuo, ką darau. Jo, čia geras. Čia geras klausimas. Kaip, žiūrėkit, labai gerai. Dabar nenoriu, kad čia rašytumėt, ne, vis tiek, nes reikia skaityti. Bet dažguma žmonių galvoja klaidingai. Oi, bet čia tokia plati tema vėl. Nu gerai, gal trumpai išės atsakyti. Labai nenoris jūsų palikti, tokiai žinot, nes, nu, matot, jūs būna klausimus užduoti vėl papildus, vėl, nes jūs norite įsiaiškinti. O aš esu tas, kuris, nu, sugeba išaiškinti, ne. Ir va tokio, nu, mes kažkokį pusę atsakymą. Nu, aišku, tam mes sukūrėm ką? Bendruomenę, kuris ateinat sekmadieniais. Jei tai galite ateiti su manim diskutuoti, viens ant vieno, išaiškinsiu viską iki ten šaknų.
Gerai, žiūrėkit, kaip visi suvokia, kad, pažiūrėjot, kai yra klientai ar dar kažkas, ir kaip, vat, kad mane gerbtų. Kas būna pirmas? Jeigu pirmas jums ateina, kad reikia būti gerų ir patikti ir daryti, ką jie nori, koks mąstymas, kaip jūs auklėjo? Jo? Nenori jokio žaismo. Suprantat, kur kojas kyla, ne? Tada gerai, kas ta pakarba? Tada paimkite taip. O ką mes gerbiam? Nu, kokį žmogų jūs gerbėt? Pataikūną, kuris daro, ko jūs norit? Ne. Kas yra jums autoritėtas? Tas, kuris toks fainas ir malonus ir tiesiog kaip ten sako, ten tas, nors ten tas, kaip ten, vantos lapas prie užpakalio prilypęs ar kažkaip, čia išverčiu iš rusų patarlės. Ne. Tai ką jūs gerbėt ir kas jums autoritėtas? Naglas. Žino, ko nori. Pasiekęs kažką. Nebejoja savimi. Turi energijos. Nu, kietas ir taip toliau, taip toliau. Viskas. Tapkit tokiu. Nevaizduokit tokį. Tapkit tokiu. Įsivaizduokit, kaip keista. O kas tai reiškia? Vienas yra. Būti savimi. Viskas. Mes visi mėgstam tikrumą. Ir net tas tikrumas būna bjaurus. Bet mes mėgstam tikrumą. Ar net tas žvaigždės kokios populiarios, ar ką, bjaurios, ten dar kažką daro. Mes žavėmės ne jo chamiškumu, ne jo kažkokiais polgiais. Ar mes žavėmės, kad jisai nebijo būti savimi. Paimkit kokį nors selą ten, ar dar kažką. Kiek jį netrolina ir vis tiek žavės. Ir žmogus net nesupranta, kodėl. Jokis įtyčiais, ten dūna. Kodėl? O todėl, kad jisai yra, koks jis yra. Ir jis, vat dėl to. Suprantat, va kas yra. Ir dabar koks jis yra, tai dabar jis geras, blogas, koks skirtumas. Bet jis, vat ką mes, kas yra autoritėtas mums. Kas mums yra autoritėtas, pagarba ir taip toliau. Ir čia abilities veikia, čia negalvokit. Tiesiog moteris, kuri natūraliai tikra paverkia, nu liūdit, prisipažįsta. O, pasako taip, ar ką, o nesusikaušęs. Jo. Bet koks tikrumas žavi. Tai ties tą gražią natą galim ir. Natūralumas, jo, labai geras patarimas, būkit savimi, kokie esat. O jeigu manot, kad esat kitokie, yra visokių būdų, mes kažkada diskutavom, bet noriu dar trumpai pasakyti tą dalyką, kad diskutavom, ar žmogus gali pasikeisti, tai aš irgi galvojau apie tavo atsakymą, nes aš galvojau, kad gali pasikeisti, nes mes nu, keičiamės nuolat, bet turėsiu sutikti su to, kad turbūt mes išsivalom tik ir grįžtam į tokį, kokie mes kažkada buvom, o ne realiai kažkaip pasikeičiam, nes tiek metų... O tu prisimini tą, jo prisimini, čia aš kažkokį pamokoju, sakiau, čia gan senai. Čia buvo klausimas, jo, man buvo iškilęs kažkada. Aš ilgai galvoju, čia labai geras tas klausimas. Taip, čia galim, vat, pavyzdžiui, čia toks ezoterinis, aišku, sudėtingai paaiškinimas, bet taip, man nes irgi taip įdomu. Okay. Jo, tai vat, žmonės kartais bijo ir čia buvo tokių klausimų, kad kas bus, jeigu bus, vat, ir tie santykiai, jeigu pasikeisi ir vat, teko bendrauti su žmonėm, nes jis irgi sako taip, bet tai... Ašgi esu, kokia aš esu, o tie mokymai mane pakeis. Tai čia nenatūralu. Tai va žmonės kitą kartą nesupranta, kad jie yra nu, priboksuoti to gyvenimo ir už tai jie tokie yra. Taip, jie neteko savęs, jiems reikia dabar atrasti save. Nu, ką jau tai kalbama? Tiesiog aš taip atsakiau giliau, žinai, kad reikia įsivalyti, duodu metodikas, jūs įsivalo, supranta save tikrą, o ne kažkoks atradimas savęs, bandymas save kažkur tai integruoti, pritaikyti. Ne, netikau. Jo, ir mes o taip gyvenimo nugyvenam. Tai tu geriau padirb su savimi ir sukurtos metodikos, ne, pradirbi su opa. Tai ten per pusmetį tu save supranti, o žmonėm gyvenimo neužtenka suprasti. Neužtenka gyvenimo. Okei, nu tai jo, su gera nata. Taip, su gera nata mums reikia tavo geriausio klausimo, kuris tau labiausiai patiko. Man patiko tas įkyrus vyras, vaikinas, kuris nepasidavė ir vis tiek tą klausimą uždavė. No. Ir kai suprato, turbūt dar ne iki galo ir vis tiek jis įsiaiškino. Tai manau, jis ateis ir kokį... jis galigi panaudoti tą turbūt narystį, ne tą sumą dovaną. Galės. Jo, nu tai va viskas, susisiekite, ateis jis, nu, kur nors galės panaudoti. Taip, Rokai, mes su tavim susisieksim. Tai ką, ačiū tau labai, Evgenijau. Turime dar klausimų ir komentaruose. Ir Facebook'e, ir pašte, tai tikrai tos klausimus mes pagvildėsim, sekite.
žiūrėkite ir gausit tos atsakymus. O Taip. kaip Rokas parodė, kad tie, kurie nepasiduoda, o įkyriai rašo ir prisistuksena, pasiekė save. Taip, taip. Jie yra laimėtojai, kurie nepasiduoda. Koks Evgenijaus kredo? Niekada nesustoti. Tai vat niekada nesustoti, draugai, ir viską pasieksite, ir būsit laimingi, ir turėsite. Niekada nesustoti. Taip pat ir čia, naudokitės Black Friday, nuolaidos, kurios rytoj baigsis, čiupkit, jeigu ką, rašykite noriu, su jumis susisieks, papasakos, padarys kokį nors dalyką. Mes įeinam į padėti visų žmonių. Mes norime kuo daugiau žmonių, kad būtų laimingi, kad žinotų, ko nori, žinotų, kur eina ir tai pasiektų. Ačiū visiems, gražaus vakaro, ačiū Astijau, iki. Ačiū Evgenijau, taigi draugai, aš dar pasidalinu nuorodą į čatą. Black Friday baigėsi rytoj, vidurnaktį, tai turite parą laiko, galima sakyti, išsirinkti, įsigyti savo reikalingus mokymus jūsų asmenybės augimui. Jeigu jums kyla kažkokių klausimų, galite drąsiai mums parašyti čia į čatą noriu, tiesiog ar neaišku, mes su jumis susisieksime. Prie mokymo atsidarius puslapyje yra taip pat čatas, ten galite parašyti savo klausimą, galime bendrauti ir visoms jūsų problemams yra sprendimai ir yra atsakymai. Tai viską galima susitvarkyti. Ir labai džiaugiuosi, kad aktyviai dalyvavot, kad uždavinėjot šitos klausimus. Tai padeda augti ir mum, ir jum patiem, ir vat jūsų klausimas labai dažnai žmogus kitas galbūt nedrįsta dar užduoti to klausimo, ar jam neišeina suformuluoti jo, tai jūsų klausimas tikrai padeda ir kitiems žmonėm, tai jūs būdami čia taip pat darote gerus darbus. Tai ačiū jums visiems, kas buvot ir dalyvavot. Su vyrais pasimatom savaitgalį, dar galite įsigyti online transliaciją, tai tiesiog įstebėti mokymus. Na, o su kitais pasimatysime kažkur kitur, transliacijose ar kitose mokymuose. Tai nuoroda komentaruose, pasinaudokit nuolaidą ir iki pasimatymo. Iki.